Labas dienas, sveiki įsijungę GO3, sveiki įsijungę BetSafe Lietuvos krepšinio lyga. Tai yra todėl, kad Lietuvos krepšinio lygoje Jonavos komanda paskutinį kartą laimėjo dar lapkričio mėnesį, o čia pirmieji rungtynių taškai, Dovis Bučkauskis nepavyksta. Rupštavičius į baudos aikštelę, Griciūnui šis viena ranka, netaikliai, 2 plus 1. Golomanas nuima rungtynėse su Juventus. Dabar stringa Kiulemaja, Griciūnas, du žmonės prie jo, gerai atėjo ten į pagalbą Edvino Šeškus, tačiau čia Vytenis Lipkevičius. Ir gauna kamuolį puolime. Čia puikus perdavimas Gabrieliui Maldūnui, taško, kurį metė iš aikštės centro paskutinėmis, paskutinę sekundę, o kartą suklydo. Nei kartą nemetė į krepšį, o Mantas Rupštavičius čia. Taip, jau ir taip rekordinį savo pranašumą įbet. Šeškus numeta kamuolį Watsonui, šis iš čia kartą jau pataikė, pataiko ir dar vieną, o dabar jau... taip ir yra pirmoji asmeninė jam ir trečioji komandinė Sibeto, čia Gabas Maldūnas. Guskičius, laksa, nieko nelaukęs, meta ir pataiko. Gynėjas vieną tolimą metimą paleido pro šalį. O čia Gabrielius Maldūnas, dar du jo taškai ir Rupštavičius, Maldūno užtvara jam. Čia rizikingas perdavimas, Kiulemaja šokdina varžovą ir pataiko dar vieną tolimą. Tikrai pakankamai gera opcija, kamuolį atiduoti būtent šiam žaidėjui. Čia Edvinas Šeškus, du taškai krepšyje. Šias ir sudėtingesnį tritaškį. Kiulemaja iš toli atakuoja ir pataiko Kristianas Kiulemaja. Golmanas prieš Watsoną, reikia pagalbos, ta pagalba yra ir Valika. Atėjęs į pagalbą sužaidžia sėkmingai, čia Garetas iš viršaus. Jis jam Guskičius prieš Vasiliauską, reikia žaisti pačiam, galbūt Garetas iš toli. Pataiko Jeffrey Garetas, ką ir sakiau, tas laikas. Guskičius. Numeta kamuolį dabar labai gerai Garetui, šis iš toli pataiko. Per aukštai iškeltas varžovo rankas teko atakuoti. Čia Murauskas, pats iki galo labai galingai. Du taškai su baudos aikštelėje prižiūri situaciją. Kiulemaja mėgsta tokius metimus, Estas ir pataiko. Prisidėjo ir lietė Golomano metimą. Dabar geras jo perdavimas ir Goranas Guskičius pagaliau per Kiulemaja. Šis į kampą, ten Rupštavičius iš toli ir pataiko Mantas Rupštavičius. Beveik 5 sekundės, tad negali laikyti kamuolį iki pabaigos. Jonavos Sibet, Goranas Guskičius lygina rungtynių rezultatą. Na, šiuo, būtent toks sprendimas ir yra. Kiulemaja. Maldūnui šis turi galimybę. Maldūnas du taškai krepšyje ir 7-bet lietkabelis galimai švenčia pergalę. Ta ir skelbia. Jurgis Laurinavičius skelbia, kad Gabrielius Maldūnas fantastišką vakarą apturėjo.